Sveiki. Sveiki. Gal pradėkime nuo degtinės. Vilniaus degtinės lobistu sveikatos apsaugos ministerijos išvadintas jūsų patarėjas Skirmantas Malinauskas, bent jis taip rašė Facebook'e, atleidžiamas iš pareigų. Tai jau dabar ką, Aurelijus Veryga sprendžia, kam būti jūsų patarėju, o kam nebūti? Ne, tai matyt pirmiausiai emocijos, kurios užverda kartais tarp tarnautojų, ypatingai krizinės situacijose, virsta į įvairiausius nesusipratimus ir nesusikalbėjimus, tai nėra Skirmantas Malinauskas niekieno lobistas, niekada nebuvo, tai yra žmogus su tvirtais įsitikinimais ir principais, ir tai yra jo sprendimas pakeisti darbo pobūdį, man tenka tik apgailestauti, tai buvo dabar galbūt pirmas toks ketinimas, ir manau, kad tai yra man praradimas, bet kažkam tai, kuris išėjęs toliau darbuotis. Bet tai nebuvo toks jo sprendimas, aš noriu išeiti. Tiesiog buvo Aurelijos Verygos spaudimas, tai yra, o jūs tam spaudimui pasidavėte. Žmogaus pats apsisprendimas yra, Aurelijos Veryga nespaudė Skirmanto Malinausko. Na, jis pats sakė, kad yra sprendimai priimti dėl komunikavimo centro, tai iš tiesų šiandien krizė yra tokiam etape, kada tas atsakomybės gali pereiti ten, kur neturėtų būti, nes buvo pakelta į kitą lygmenį, vyriausybės lygmenį. Reikia greitai ir efektyviai valdyti komunikaciją. Na, bet buvo galima šiandien, tai padaryti, neatleidžiant Malinauską. Šiandien iš esmės tai gali daryti sveikatos ministerija, nuo pirmadienio taip ir bus. O Skirmantas Malinauskas, jis nėra atleistas, jis tiesiog pats traukėsi iš pareigų. Bet Veryga paaiškino, pasitraukė todėl, kad nemokėjo derinti tos koronaviruso informavimo grupės veiklos. Pasitraukė iš visuomenės informavimo grupės vadovo pareigų. Parlamentaras Vytautas Bakas ragina prezidentą nušalinti nuo pareigų Valstybės saugumo departamento direktorių Darių Jauniškį. Vytautas Bakas, senas jūsų bendražygis ir turbūt bendramintis, rinkimų štabo vadovas, ar pritarėte jo raginimui nušalinti Darių Jauniškį? Na, aš nesu tokių kardinalių sprendimų šalininkas, aš manau, kad klausimai tikrai iškelti yra labai rimti. Tai nėra kažkoks anoniminis pranešėjas, kaip daug kas galvoja, arba bando įsivaizduoti. Tai yra, kaip pasirodo dabar jau iš tos informacijos, kas yra teikiama ir viešai irgi, yra pareigūnas, dirbantis pareigūnas, kuris pateikė pagal žvalgybos įstatymą, kas ir numato informaciją tuometiniam NSGK pirmininkui. Ir buvo matyt pasirinktas tas teisingas kelias, tai yra teisėsaugos tyrimas, kuris vėlgi, kiek iš viešos erdvės tenka matyti, jisai nenustatė, kad yra padarytas nusikaltimas, tačiau tos klausimus nėra atsakyta, ar ta informacija, ar tai tokie žmonėmis buvo domimas, ar jie buvo tikrinami. Ta turėtų padaryti bent jau Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas ir atsakyti visuomenė ir politikams, kiek to istorijoje yra grėsmių kažkokių tai ir kiek tai yra netoleruotinų dalykų, ar tai tikrai gali būti taip, kad kažkas tai Valstybės saugumo departamentui duoda prašymus arba užsakymus dėl vieno ar kito asmens patikrinimo. Ta turi padaryti tiesiog Nacionalinio saugumo komitetas ar komitetas gavęs specialiosios tyrimų komisijos statusą? Ta turėtų vertinti pats komitetas pagal tą turimą medžiagą, kas yra patikta. Na, o jūsų nuomonė kaip? Aš matau, tai nesu komiteto narys, nesusipažinęs pilnai su ta slapta informacija, kuri yra pateikta kiekvienam komiteto nariui ir gali būti prieinama, tai ta turėtų padaryti. Jeigu galių užtenka, įgalinimų užtenka komitetui, manau, tą lengvai gali padaryti komitetas, jeigu tai yra apima, sakykime, ne ta viena institucija, o plečiasi kažkur tai pakankamai plačiau, tada gali būti siūlymas pačio komiteto įgauti specialiosios komisijos statusą. Bet pirmiausia, ta kontrolė, parlamentinė kontrolė, normalė parlamentinė kontrolė turi padaryti komitetas. Bet tai, kas sako Vytautas Bakas, jūsų manimo yra rimti dalykai ir verti tikrai. Na, tikrai, bet kokiu atveju tai nėra šiaip kažkoks tai pasvaiščiojimas, jeigu pareigūnas informuoja, kad galbūt galimai galėjo būti tikrinami asmenys, kurie įstatymiškai negali būti tikrinami, dar tokius prašymus kažkas tai iš išorės pateikia, ne iš departamentų. Jeigu tai yra taip, tai rimta, bet jeigu nėra tai, tai reikia atsakyti, kad taip nebuvo. Na, tai štai VSD vadovas Darius Jauniškis sako, kad šitie jūsų minėti kaltinimai dėl sekimo, dėl spaudimo,
kandidatams į prezidentus ir jų aplinkai, kad visa tai gali būti susijęs su dviem priežastimis. Ir viena iš tų priežasčių yra MG Baltic byla, anot Jauniškio. Ar taip gali būti, kad su MG Baltic šitiek kovojas Vytautas Bakas, dabar staiga persimetė iš VSD stovyklos į MG Baltic stovyklą? Absurdas, tikrai tai būtų absurdas, tikrai nemačiau direktorius tokio pareiškimo, sunku patikėti, kad tai gali būti, bet noriu dar akcentuoti vieną svarbų dalyką, ką matyti ir Vytautas Bakas, niekas nekalba apie sekimą, apie informacijos kažkokios neteisėtais būdais rinkimą tiesiog, yra kita, kalbama apie konkrečią procedūrą, kad buvo tam tikras sąrašas asmenų patikrinti, kiek suprantu, žvalgybos duomenų bazėje. Buvo, nebuvo, kokias pagrindais buvo, jeigu buvo, nes žvalgybos institucija turi teisę iš tikrųjų atlikti savo funkcijas ir daryti tai, kas įstatymuose yra numatyta, bet yra lieka tam tikri pėdsakai, sakykime, tos bazės yra audituojamos, tai tą labai lengva pasižiūrėti ir atsakyti tuos klausimus. Na, Vytauto Bako paskelbta informacija Darius Jauniškis sieja dar ir su savo asmeniu, sako, kad tai būtų, gali būti susijęs su juo. Esą taip norima jį nušalinti. Tai galbūt jūsų draugas, bendražygis Vytautas Bakas šitaip tiesiog įgyvendina planą chuliganą, kuris padės jums sukompromituoti Darių Jauniškį ir neleisti jam likti vadovauti VSD antrą kadenciją, juk kaip tik VSD vadovo skirimas turėtų būti netrukus. Na, čia panašu daugiau į sąmokslo teorijas, o jeigu kalbant apie VSD vadovą, tai aš esu už tai, kad Darius Jauniškis galėtų sėkmingai tęsti tarnybą sekančią kadenciją ir apie tai buvo kalbėti ir su Respublikos prezidentu. Na, gerai, bet prezidentas Gitanas Nausėda nepatvirtino jūsų siūlytų kandidatų į ministrus Luko Savicko, o jūs ir Valstiečių Žaliųjų sąjunga galite nepatvirtinti prezidento siūlomų kandidatų į prezidentus. Gali taip atsitikti? Negali tikrai taip būti. Iš mūsų pusės, iš mano pusės, tai tikrai mes niekada to nedarysime, kažkokiu tai sąskaitų suvidinėjimu ar kerštavimu. Ir Seime patvirtinsit jau iškart. Ir jeigu tai būtų teikiama tokia kandidatūra, bent jau šiai minutei ir šiandien, netgi esant tą istorijai, aišku, dar atsakymų nėra. Aš tikrai manau, kad departamento vadovas, kaip ir buvo aptarta, jis galėtų būti teikiamas antrai kadencijai. Ačiū. Ačiū Jums.